prasidėjo, tai nestabdo Betsafe Lietuvos krepšinio lygos kovų ir būtent šiandien Jonavoje vyks vienas kertinių mačių dėl atkrintamųjų. Intormas dėl su kamalio. Viskas sukasi aplink 2 prieš 2 su Pavelka, keičiasi ginamaisiais Jonaviškiui. Prieš Torpo nieko nelieka, tiesiog pats su kanūnė. Torpas. Neįgis kabinamo kamalis Pavelka ir... Dabar Garedas žaidė kamalį. Visą laiką prie jo Nojus Mineikis. Formanavičius dar kartą agresyviai, 2 plus 1, dabar jau pražanga, pirmieji simti kamulį ir Šiauliai aukštų tempų žaidžia, bet čia apvokė tiesiog Garetas Torpa ir 2 elegantiški Gareto taškai. Susižvalgo. Kitas centruoja ir užmeta kamulį Pavelkai, Marinkovičius. 2 prieš 2 su Mažeika, Jūs Mažeika, Furmanavičių ir Furmanavičių oro linijo. Romančenko su Stankevičiu minė užvaldo kamalio normaliai. Čia Larsonas paliekamas laisvas, neįsirenkami ginamieji ir Larsonas 3 taškai. Vėl prieš Stankevičių, nelengvos šiandien akistatos Stankevičiui gaunasi. Mičiovičius iš toli, svarbus tolimas metimas. Du prieš 2 su Mažeika. Garetas, ekstra perdamas Furmanavičius, Furmanavičius 3 taškai. Justas Furmanavičius. Dabar zoninė gynyba ir čia tai toks togas. Wonderplasas pučia pastiprinimo reikėjo perimetre. Furmanavičius, aštriai 2 plus 1, net ir Pavelka nebaisus, Justas Furmanavičius, Susevičius. Wonderplasas, šį kartą kitaip susuka ataką Šiauliečiai ir toks Wonderplaso dėjimas. Furmanavičius tranzicijoje, 3 taškai, ką išdarinėjo Justas Furmanavičius. Kitas neturi kur dėti kamulio, paskutinės atakos sekundės, Stankevičius 3 taškai. Ir jau nugarai krepšė. Regėla nežaidžia, kamuolys sujuda, Larsonas, vėl Furmanavičius išvestas metimų, 3 taškai, Furmanavičius negali pramesti. Mantas Stankevičius, 6 sekundės ataka, įstrigusi ataka, čia pikiam popas, pavyksta metimas ir pavyksta pataikyti iš toli Romančenko. Ir nuo suolo Žydrūnas Urbanas kelia Karolį Giedraitį, centruoti prieš Mažeiką. Ir čia Gareto gera pagalba, perimtas kamuolys, bėga į priekį Garetas, koks perdėjimas Larsono. Čia jau 9,5 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Torpas įveikia Greišmontą, Torpas skraido. Čia ne Janas Torpas, čia ne Larsonas. Larsonas pats po driblingo 3 taškai. Pirmąjį sezoną Europoje žaidžiantis gynėjas. Tauras Jogėla vėl laisvas aikštės krašte, iš toli kapitonas. 3 taškai. Tauras ieškomas Stankevičius viršuje. Larsonas prie jo prilipęs, Stankevičius išmeta sudėtingą metimą ir pataiko nuo lentos. Šiauliečiai kovoja dėl išsaugotos vilties atkrintamųjų. Čia geras Larsono perdėjimas, Mičiovičius 3 taškai. Tai ties pusė. Ir čia ties pražangos riba, žaidžia Jogėla, bet atsikerta gynyba ir viskas. Plius 7. Masis planas nepavyksta. Stankevičius toliau uždarytas. Wonderplasas iš pagavimo 3. Pražanga. O taip pagreitai čia keičiasi reikalą. Torpas pasileidžia į priekį. Garetas pražanga. 2 plus 1. 2 plus 1. Taip. Gareto. Kovojus kamuolys super. Greito išpulio Šiauliečiams. Prarastas kamuolys. 6 sekundės. Šakylas kitas. Nieko neuždirba. Šakylas kitas. Išmuštas kamuolys. Toks rungtynių laikas. Torpas. Vienas pats, LJ Torpas, lipa ir užsilipa į medį, pražanga polime. Tai ir daro Kreišmontas ir tai yra viskas. Tai yra viskas, 81-80, Jonava laimi trilerį, kuris praktiškai atveria kelią LKL atkrintamąsias jonaviečiams. Štai toks triumfas.